nėra savaime suprantamų dalykų. Bet lyderis atskirai, jis neprivalo būti geras menedžeris. Juliau, ačiū visų pirma, kad sutikai pasikalbėti. Ir tu esi kaip pardavimų ir lyderystės treneris. Mačiau, kad priklausai Derybų instituto valdybai, ar ne? Ir iš tiesų esi generalinis direktorius Emotikos. Jis praranda motivaciją arba nedaro dalykų dėl to, kad nemato prasmės. Kodėl tai yra svarbu? Tai čia tiems, kas nepildo CRM-o, jų vadovams, matyt, reikėtų susimastyti apie tai, tai kokia ta prasmė to CRM-o pildymo. O kalbant apie motiką, tai taip, mes esame atidirbę būdą, kaip organizacijoms ir jų žmonėms parodyti tą prasmę ir kaip išlaikyti tą įgūdžio lavinimą eigoje. Turėjau neperseniausiai 2 dienas pardavimų su vienais pardavėjų komanda tokia. Ir ten buvo klausimas, nu tai kaip mums čia parduoti šitą dalyką, jeigu mes jo neturim, ir taip toliau, ir taip toliau. Ir jie nesistengia to daryti, o kodėl? Dėl to, kad nemato prasmės, jie nesupranta, nu, ta prasme, koks tai yra aukštesnis tikslas, koks, kas ten background'ai ir kas tai yra. Tai yra vadovo nedadirbimas visiškai. Bet iš esmės tai reiškia, kad viena ar kita pusė nu, tiesiog prasilenkia. Galbūt vadovas mato tą prasmę, žinai, o darbuotojai nemato ir vadovas galbūt nemoka suteikti, parodyti tos prasmės. Jo, tai ir čia yra svarbi dalis supranti apie tai, kad nėra savaime suprantamų dalykų. Nėra jų tiesiog, nes man atrodyti gali, kad tai yra akivaizdu, kad mes šitą darom dėl to ir dėl to. Yra visiškai akivaizdu man, kad CRM yra fantastiškai geras įrankis kaupti informaciją, vėliau daryti kažkokias tai veiksmus iš to, adžestinti savo pardavimų pajėgas ir taip toliau. Bet man, aš tai suprantu, bet mano žmonės galbūt nesupranta. Net ir tokių paprastų dalykų. Tai mano noras ir tikslas būtent atnešti ir nešti tą suvokimą, kad vadovas tai nėra ta žmogus, kuris mala miltų. Kuris stovi prie staklių ir malo miltus. Jis ne tas yra žmogus, jis yra strategas, jis yra mąstytojas, jis yra bendrautojas su savo komanda. Ir jo pagrindinė užduotis yra lead by example, tai yra rodyti tą vertę, rodyti tą aukštesnį tikslą, valyti kliūtis iš kelio tam, kad žmonės numatytų, o kokia čia prasmė viso to, ką aš asmeniškai darau. Nu, kartais žmonės, nors ir kokie jie geri būtų savo srityje, bet nu, jie nemoka vadovauti. Tai vat, čia ir yra esminis momentas, kad iš anglų kalbos, jeigu žinai, leader ir manager, ne? Nu, manager pavadinkim vadybininkas. Žinai, arba specialistas, tarkim, ne? Tai ko mes norim? Ar mes norim menedžerio, kuris menedžins tam tikras užduotis? Tai menedžeris, jisai privalo būti geras lyderis, tam, kad jisai gerai menedžintų užduotis. Bet lyderis, atskirai, jis neprivalo būti geras menedžeris. Ir va čia yra esminis momentas, kad aš galiu mokėti žiauriai gerai daryti pardavimus dėl to, kad aš esu aštrus, aš mėgstu užduoti aštrius klausimus, aš nebijau tos klausimus užduoti ir panašiai, bet vadovas turi būti nuosaikesnis, vadovas turi daugiau klausyti, daugiau gal šiek tiek švelnesnių klausimų užduoti, vadovas turi susiturėti ir neduoti feedbacko, kai tai nėra tinkamas laikas. Ir daugiau pasimti savo feedback. Ir va čia yra skirtingi dalykai, nes geras pardavėjas nebūtinai bus geras vadovas. Čia yra esminis momentas, nes žmonės nori tapti vadovais dėl to, kad tai yra tam tikri antpečiai. Bet tai nėra nuoširdus noras iš čia, kuris ateina, kad aš noriu lydinti žmonės, aš noriu jiem padėti. Nes yra labai svarbi vieta, kad žinai, mes įsivaizduojam, kad tapsiu aš dabar vadovu, nu tai gausiu regalijas, gausiu kažkokią galę, bet ne apie tai čia yra. Daugiau yra apie tai, kad
tie laimėjimai, kurie bus laimėti tavo komandos, bus komandos laimėjimai, ne tavo. Ir tie nedadirbimai arba kažkokie nukliūtis ar nesėkmės, ne, jie bus ne komandos nesėkmės, o tavo nesėkmės. Ir jeigu tu nori lįsti į šitą reikalą, ir jeigu tu manai, kad tu gali būti, žinai, vertingas ir naudingas savo organizacijai tokioj rolėje, tada tu būsi geras vadovas. Bet jeigu tu manai, kad aš noriu tik tai regalijų ir čia dabar atsisėsti ir, žinai, valdyti žmonės, tai ne, tu nebūsi geras vadovas. Nes, kalbant dar apie ateitį, tai kuo toliau, tuo mažiau tokių vadovų liks. Nu, labai paprastas pasakymas, kodėl? Dėl to, kad šita. Nu, pažiūrėk, ateina jaunesnė karta, ne? Ir ta, vis yra pokalbis, vis čia kalba apie tas kartas. Bet taip yra. Ateina jaunesni, pavyzdžiui, 22-23 metų žmonės, 25. Ateina jie per pokalbius kalba nebe tiek daug apie atlyginimą, bet jie daugiau kalba apie galimybes. Apie koks yra vadovas man. Ar aš galiu pasiekti vadovą, bet kad, ar aš galiu su juo pasikalbėti. Žmonėm reikia bendravimo, jiem reikia suporto, jiem reikia matyti va, tą aukštesnį tikslą ir taip toliau. Ir jeigu vadovai liks tie, kurie tiesiog, nu, žinai, pasako, ką tau dabar reikia nueiti padaryti. Bet tavęs neišklauso, kai tau yra sunku. Manau, kad jie su laiku nueis į paraštes. Bet ar čia būtų tas toks esminis skirtumas galbūt tarp vyresnės ir jaunesnės kartos? Tai faktas, nes jaunesnė karta, kad ir jau aš išsiskiriu save šiek tiek prie tos jaunesnės kartos, ne? Tai net ir mano tarpe ne visi mano amžiaus vadovai, kuriuos aš pažįstu, supranta, kad reikia daryti one on one. Vieną kartą per mėnesį ir tiesiog pasikalbėti su savo komandos žmonėmis. Jie manęs klausia, o tai ką reikia daryti, o apie ką kalbėti. Tai jeigu mes dar nusikelsim dar šiek tiek vyresnius, jau tikrai didelę patirtį turinčius vadovus, jie irgi ne visi yra tokie. Jiems iš vis yra labiausiai svarbiausias dalykas yra rezultatas. Ir skaičiukai, kaip ten viskas atrodo tuose skaičiuose, bet ne apie tai, kaip žmonės jaučiasi ir kaip jie, nu, ką jie galvoja apie organizaciją, kokia dalimi jos jaučiasi ir panašiai, ir panašiai. Tai su laiku sakau, tiesiog mes matysim tą ir dabar jau tas matosi, kad net ir mūsų didžiosios organizacijos atkreipdėmės keičiasi vadovai ir keičiasi vadovai tokius, kurie daugiau orientuoti į žmonės. Mes samdom žmones, žinai, vat, Invina, emotika ir aš gaunu tokį patį klausimą. Žinai, ne tai, kad klausimą, bet aš matau iš kandidatų, kad jie ieško, ar bus mečas su manim, ar bus mečas su manim, ar jie galės dirbti kartu su manim. Ir aš visiškai atviru tekstu per pokalbius taip ir pasakau, sakau, vienas iš mano pagrindinių tikslų šiandien pokalbėje yra pasižiūrėti, ar mes su tavim galim dirbti kartu. Taip, nu man tai atrodo, kad čia, žinai, yra svarbiausias dalykas, nes visko tu gali išmokti, žinai. Ir, nu, pavyzdžiui, jeigu tu atrandi bendrą kalbą, nu, tiesiog viskas vyks efektyviau. Tu tiesiog greičiau surasi bendrą kalbą, greičiau pagausi dalykus, nu, nes jūs šnekėsit viena kalba. Taip būtent. Ir va, šitos vienos kalbos nebus be santykių. O kaip santykių kurti, daryti vienumonus.